Esu Lina ir esu iš Lietuvos mokinių parlamento. Ir tą progą noriu palinkėti Lietuvai, būtent ir lietuviams, kad susigražintų tą patriotizmo jausmą širdyje, ypač jauni lietuviai ir ypač tie, kurie gyvena visame pasaulyje. Kad visgi sugirbėtų toj viduje širdelėje tas jausmas ir sakytų visgi myli savo šalį ir nori padaryti gero. Tai tiek.